Pavasarį dvelkia gaiva, tad ir mados guru mums siūlo pasirinkti gaivius pastelinius atspalvius. Šiame sezone labai daug dėmesio reikėtų skirti veidui. Jis turėtų būti švytintis ir gaivus, tad pradėkime nuo veido dengimo su aliejumi. Aliejus veidui suteikia spindesio. Keliaujame prie odos padengimų kreminė pudra. Tokiam spindinčiam veidui išgauti tai reikia aliejaus ir kreminės pudros. Jeigu norite išlaikyti spindinti, nesiūlyčiau naudoti fiksuojančios pudros. Vietoj fiksuojančios pudros siūlyčiau naudoti birų highlighterį. Matinės pudras siūlyčiau šį sezoną padėti į šalį. Highlighterį dengiame ant skruostikaulių zonoje virš antakio, centrinėje nosies dalyje ir virš viršutinės lūpos. Antakiai turėtų būti vešlūs, išraiškingi, tačiau atitinkantis jūsų plaukų atspalvį. Keliaujame prie akių. Kas be ko, visada bus madinga tik tai, kas tinka jums. Apžvelgus šių metų tendencijos, madoje vyrauja rožinės bei pastelinės melsvos spalvos. Tad šiandieną prie rudų akių pasirinksime rožinį kvarcinį atspalvį. Su plokščiu teptuku birų šešėlį dengiame ant viso judriojo voko. Pasišviesiname zoną po antakiu. Akies lankui pasirinkite tamsesnį rožinį atspalvį ir susikontūruokite akies linkį. Šiame sezone tikrai patarčiau išmokti naudotis akies pravedimu. Jis tiks kiekvienai, viskas priklauso nuo jo storio. Tad akies pravedimas rudom akim puikus pasirinkimas. Jeigu nemėgstate išraiškingų ar spalvotų šešėlių, siūlyčiau pasirinkti bent jau tušą išryškinti jūsų akis ir jo turėtume nepagailėti. Lūpom naudosime rožinį kvarcinį atspalvį, kuris derės prie viso mūsų kūriamo įvaizdžio. Kadangi šį sezoną aktualu švytintis ir spindintis veidas, bronzantai yra padedami į šalį. Jeigu mėgstate pasiryškinti skruostikaulius, siūlyčiau pasirinkti skaistalus pastelinių atspalvių. Manau, turime puikų pasirinkimą saulėtai pavasario dienai.